suvokimai ateina visada tyloje. Reiškia, tam, kad jeigu jūs norite pasigilinti, būtinai reikia savo gyvenime įvesti tylos. Tai yra ramios aplinkos. Jeigu jūs visada būsite išoriai ir gainėsitės tos išorės, tai suvokimai niekada neteis tada. Nes jūs virsit tiesiog toje pačioje protos riboj. Jūs nepamatysit jo veikimo ir jūs negalėsit savęs atskirti nuo jo tada. Todėl reikalinga tyla ir ramybė, toksai atsitolimas. Aš savo laiku pajutau tai turbūt kažkaip tai natūraliai, bet aš žinau, kad man reikia ramybės, kad čia man yra sunku. Aš pradėjau justi save, galbūt va taip, aš pradėjau justi save. Po vaikų gimimo, kai atsirado daugiau atsiskyrimo nuo sociumo, va tada pajutau, kad man reikia vis daugiau ir daugiau šit. Nors, kaip sakau, iki tol, iki vaikų mes gyvenom, ėjom į darbą ir ten jokio savęs pajutimo nebuvo, absoliučiai, nes jeigu būtų buvęs savęs jautimasis ir išjautimas, aš būčiau kitaip gyvenus, negu gyvenau tada. Tai reiškia nebuvo, tai reiškia buvo totalus letargo miegas, kaip visi, aš gyvenau kaip visi.